Atiduoti tikrai gana greitam savo varžovui, ten berods 130 numeris, Pierre Žalės iš Vokietijos. Tramplino šokantis pagė, atvažiuoja iš matome tik tais 136 numerį Colin Peller iš Olandijos. Pradžios į priekį. Na, tai ir galėjom suplanuoti. Mažai kas galėtų jį aplenkti. Bet aišku, čia dar tik trečios kvalifikacijos reikalai. Iš esmės pirmieji trys postininkai taip kaip pusėjus ir kelo, tokia tvarka jie išsidės, tai važiuoja. O visai kita reikalai sunkiai gali prireikti. Saulis nuo 130 numerio, Pierre Žalės iš Vokietijos. Ir būtent būtų labai gerai čia dar pakartuosi auktin pakilti Saulis žmatai. Kur va sudėtės? Bent jau ten į tą ketvirtą įdėją.